Alytaus rajone netoli Makniūnų gyvenantis Romualdas Volungevičius šalia savo sodybos ant kalnelio pastatė dramblio skulptūrą ir ją skyrė savo mirusiai mamai. Iš putplasčio pagamintą dramblį vyras atsigabeno iš Kauno, kuris stovėjo gatvės menininko Vytenio Jako kieme. Vytenis paskambino man, sako: Romai, aš tau noriu dramblį padovanoti. Kiek draugų turit? Ką apskritai, ar daug žmonių yra, kurie tokius žodžius išgirsta: tau aš dramblį padovanosiu, žinai, tai ką, tik turėsi nusivežti. Gerai, tai nusivežėm. Ir taip pat keliavo jisai, nu tai mes ant priekabos jį užsidėjom, žodžiu, iš lėto atsitempėm, kad ausis nenulūžtų. Žodžiu, pastatėm tenais, ten nuputė, pastatėm čia, nuputė, žodžiu, tada jau iš dalių suklyjavom ir aptvarkėm. Beveik 4 metrų dramblys matomas iš toli, jis lyg išėjęs iš miško nuo kalno žiūri į gyventojų sodybas. Šią skulptūrą Romualdas skiria mirusiai mamai. Vyras teigia, kad mama susirgo onkologinė liga ir 4 metus laukė vaistų. Kai jie buvo skirti, liga jau buvo progresavusi ir moteris mirė. Rožinis dramblys pavadintas Bučkis mamai. Tai kartu ir žinutė sveikatos sistemos darbuotojams. Tai aš jį skiriu mamai. Jo pavadinimas, vardas yra Bučkis mamai. Tai mama, jinai man brangi labai, mirė vasario mėnesį ir mirė nuo vėžio. Ir kaip, nežinau, aš jos pasiilgau. Tai man nesinori pamiršti kažkaip tai susitaikyti taip lengvai. Tai pagalvojau, kad visai tinkamas projektas. Ir tas rožinis dramblys tai ir yra tokia kaip simbolika. Suprantat, tai mama. Jinai stovi, čia ateina vaikai, jie vat, ar apsikabina, ar lipa, ar kažką tokio. Tai čia tas toksai kaip žaidimas, kaip vaikai prie tos mamos limpa, ar jie su ja šnekasi, ar jie tiek žaidžia aplinkui. Netekęs mamos Romualdas Volungevičius raštu išsakė savo nuomonę Lietuvos Respublikos prezidentui Gitanui Nausėdai. Vyras išdėstė, ką mano apie sveikatos sistemą, ką jam teko išgyventi, kaip beviltiškai jautėsi, kai nebuvo skirti vaistai sergančiai mamai. Aš parašiau, mama mirė, žodžiu, aš parašiau laišką, kaip aš jaučiausi prezidentui. Jaučiausi, kad tiesiog beviltiška. Man nei aš piktas, nei aš ką, žinot, bet aš manau, kad, kaip čia pasakyti, žinot, jei kiekvienas žmogus vat, praradęs artimąjį tokiom aplinkybėm pastatytų po dramblį savo kieme, tai aš manau, pas mus tų dramblių būtų daugiau nei Botsvanai. Tai čia taip vaizdžiai šnekant. Mama, mano galvoje, viena iš šimtų, kurie, už, kaip pasakyti, laukia vaistų. Mama laukia 4 metus ir nesulaukia iš tikrųjų. Suprantat, ir žinutė, kaip čia, jeigu galiu taip išsireikšti, kad kol politikai smėlio dėžiai žaidžia, žmonės miršta eilėje. Tai kaip čia tą galima traktuoti, tai irgi. Nenoriu aš čia pykti ir plėšyti maikių, žinot, bet tai nėra gerai. Nėra gerai, nes mes juk vis tiek jau norime, kaip pasakyti, kai tie tėvai, jiegi ir pastatė namus, ir pastatė Lietuvą kaip po tokią, nu vis tiek jie prisidėjo. Ir mirti va taip va dėl to, kad, atsiprašant, kažkokie biurokratai negali suimti ar savęs į rankas ir ten mėnesį įstempia atsakymus mano mamos atveju labai kaip metais. Ir tikrai mirė, ir tik po 4 mėnesių tenai tos vaistus kažkaip išrašė. Ir tikrai ne ačiū politikam, ačiū ten kraujo vėžio asociacijoms, kaip kraujas LT. Rožinis dramblys matomas kone iš kilometro. Jis kaip orientyras siuntų išvežiotojams, juokiasi Romualdas. Ir teigia, kad naujoji skulptūra bent jau kol kas niekam neužkliūva. Atvirkščiai, pro šalį važiuojant jį sustoja nusifotografuoti. Dramblį jau teko ir remontuoti. Mat kilusios vietros jį buvo kelis sik nubloškusios. Tačiau po atliktų darbų ir papildomų sutvirtinimų skulptūra Bučkis mamai vėl stovi savo vietoje.